Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Pradėsiu nuo pirmadienio. Sveiki, gyvi Žinių radijo klausytojai. Su jumis sveikinuosi aš Rita Girdvainytė. Laida Pradėsiu nuo pirmadienio, kaip ir kiekvieną pirmadienį, kartu su jumis kviečiame judėti, gyventi aktyviau ir, žinoma, kalbiname žmonės, kurie tikrai gali padėti tai padaryti. Šalia manęs Marius Jovaiša. Labą dieną. Labas, Marius. Aš dar galvoju, reikia patį pristatinėti. Bet trumpai visus titulus pavardinsiu, kad Marius yra fotografas, leidėjas, verslininkas, keliautojas, knygų ir dokumentinių filmų autorius. Ir tikrai galime drąsiai vadinti Mario aktyvios gyvensenos įkvėpėjų. Taip pat Marius neslėpia, kad ne visuomet buvo labai sportiškas. Todėl šiandien kalbėsimės ir apie tai, kaip iš esmės pakeisti savo gyvenimo būdą, bei ką sveikas gyvenimo būdas, aktyvus gyvenimo būdas gali duoti norintiems tapti sėkmingais verslininkais, lyderiais. Ir tikrai Mariaus istorija gali būti jūsų įkvėpimo šaltinis. Tai pradžiai tu neslėpi, jaunystėj buvo visko. Prisimeni tuos laikus, kai aktyvesnė, sveikesnė gyvensena visai nebuvo tavo arkliukas ir kaip viskas pasikeitė ir kodėl? Na, kai aš augau, tai atrodė labai kieta, kai tu rūkai ir tie baliukai, kada sunkiai prisimeni, kas buvo vakar. Buvo jaunystėj tokių atsitikimų ne vienas ir kadangi aš esu tokios natūros, kad jeigu kažką tai darau, tai iki galo, tai ir taip jau ir būdavo, kai rūkai, tai rūkai irgi ten po pakelį ir daugiau. Bet žinoma, visą tai darydamas, kaip ir dauguma tą darančių žmonių, aš visada įsivaizdavau, kad tai nėra geras dalykas. Labai retas žmogus iš tikrųjų save apgaudinėja ir kitus mėgina apgaut, kad, na, sakykime, rūkimas yra sveika. Nu, visi žino, kad nesveika, bet kažkaip įklimstamės į tą vagą ir negalim išsikapstyti ar dėl aplinkos spaudimo ar kažkokio tokios, vat, nežinau, nusiteikimo, kad tai yra tavo esybės dalis ir kaipgi tu dabar be tos rytinės cigaretės. Žmonės prisikuria tų ritualų, tų fantazijų ir aš irgi man taip pat buvo, gal augdamas, aš mačiau tokį pavyzdį šeimoje, daug kas rūkydavo ir tėvai rūkydavo, viskas tas tai buvo. Nelengva išsikapstyti, tikrai sudėtingos tos priklausomybės, aš gerai žinau, savo kailių patyrėjau ir tikrai nepasakoju dalykų, kurių neišmanau. Yra nelengva. O kas paskatino keisti? Mes trukyti, na, laikui bėgant vis tiek subręsta tas sugebėjimas. Vieniem jis subrandina diagnozę gauta apsilankius pas gydytoje, kokia nors nelaimė šeimoje, ar koks nors labai ryškus atsitikimas. Bet kartais tai yra tiesiog noras pasikeisti, kuri dar pastumėja tau, sakykime, gimė vaikai. Mano atveju tai buvo didžiausias postumis. Pirmoji gimusi dukra Marija. Ir pagaliau, kadangi kito laiko jau daug buvo mėginimų ir mesti ir pradėti kažką tai tvarkingiau, tai vat jau Marijos atsiradimas turbūt buvo toks galutinis postumis, kuris tą gyvenimą pavertė kita linkme. Ir aš radau, kad norint atsisakyti to, kas tave vargina, persekioja tų vadinamųjų blogųjų priklausomybių, yra neblogas variantas pakeisti jas gerosiomis priklausomybėmis, kurios ištumia ir nepalieka vietos blogosiom. Ir nuo kogi tapai priklausomas tuomet, gerąją prasme? Dabar aš esu priklausomas nuo tokios aktyvios būsenos, kada tau kas nors pavyksta padaryti. Nesvarbu kokioje srity, sporto, dvasinio tobulėjimo, mentalinio tobulėjimo. Ir tave tas džiugina. Ir tu galvoji, o, išmokau vaikščioti ant rankų. Gal aš galėčiau išmokti stovėti ant vienos rankos. Išmokau žongliruoti 4 kamuoliukais. Gal galėčiau išmokti ir 5-6. Tas jausmas, kad be kažkokių ypatingų investicijų ar ten pirkinių ar brangių materialinių objektų, savo viduje gali susikurti tokią būseną, kad tu padarai kažkokį žingsnį gerėjimo, tobulėjimo kryptim ir tave tai džiugina nuo širdžiai. Tai prisigalvoji tų dalykų, sakykime, išmokti kokią nors užsienio kalbą, arba pinti, arba mėgsti mazgus kokius nors, ar sportinių uždavinių visą krūvą turiu, sakykime, vienas iš tokių, tai
yra mano labai mylimas bėgimas ir aš susikūriau formulę, pagal kurią norėčiau per kiekvieną savo gimtadienį bėgti tiek metų, kiek man sukanka, didinant iki 50 ir paskui mažinant. Nuo 50 iki 100 vis mažinant. Tai 100 metų sulaukęs bėgsi kiek? 100 jau nebereikės bėgti, reikės kažką naujo sugalvoti. Bet 99, tai vieną kilometrą. Taip, turėtų tikrai pavykti. Mariau, o išvaizdos faktorius, ar ne? Metam bėgant mes visgi norime išlikti gražus, liekni, kadangi vis tiek lėtėja medžiagų apykaita ir kiti iššūkiai. Ar tau yra svarbus kūno vaizdinys, kad, na, kaip ir šiuo metu yra, kad pasas atrodytų tau tik tai skaičius? Taip jau pasakyti, ne, nesvarbu. Tai būtų neatsakinga, bet tai nėra pagrindinis dalykas. Ir sakykim, jeigu tu sportuoji ir palaikai tvirtą savo liemens raumenyną, jos mens raumenyną, tam, kad jisai išlaikytų kokybišką, taisyklingą nugaros padėtį, ir tada kaip šalutinis efektas išriškėja tavo sixpack'as, tai aš čia nieko blogo nematau. Bet nėra pagrindinis motivatorius tas nušlifavimas. Ir todėl aš nedalyvauju, pavyzdžiui, kultūristų varžybose, bet aš dalyvauju kokiuose nors bėgimo su kliūtimis varžybose arba triatlonuose. Bet žinoma, jeigu tu taisyklingai gyveni, o tai taisyklingai, aišku, sąvoka plati, bet na, yra pagrindinės tokios taisyklės, žmonės supranta, nereikia šlamšto valgyti, nereikia dripsuoti visą laiką ant sofos. Yra laikas, kada reikia padripsuoti, bet reikia kiekvieną dieną kažką pajudėti, kažką padaryti. Tai vat, jeigu neturi tokių blogų priklausomybių tam pačiam rūkimui, alkoholiui, persivalgymui, lošimam ir panašiai, maitinėsi daugmaž sveikų šviežių maistų ir visą laiką judi, na tai žiūrėk, tas kūnas normaliai ir atrodys. Čia nereikia būti kaip pasiruošus ten Arnold Classic kiekvienai dienai ten tose varžybose, bet tai suprotu kažkur, o lieknumas tai yra irgi funkcija. Tai ne tik tai grožis. Jeigu tu lengvas ir nesitasai ant savęs tų papildomų kilogramų, tai tu lengviau judi, eini ir kvepuoji ir tau tiesiog yra lengviau gyventi šitą gyvenimą. Ir tai tiesiogiai susijęs su ilgaamžiškumu. Ir tiesiogiai su tai. Mūsų liemens apimtis, taip pat net ir formulė yra tam apskaičiuoti. Mariau, paminėjai, kad nuolat prisigalvoji kažką ir sportinio ir nesportinio. Ar jauti, kad tau kaip verslininkui, kaip žmogui vis dėlto gyvenančiam iš savo idėjų, iš savo nuotraukų, iš savo darbų, tai padeda disciplina, režimas, kaip sportas lemia tai, kad, na, galima tave vadinti sėkmingu verslininku, tikrai drąsiai. Aš galvoju, kad ta sveika gyvensena sukuria tokias aplinkybės, kad aš galiu per trumpesnį turbūt laiką būti labai produktyvus ir galbūt labai kokybiškai padirbėti 3-4 valandas per dieną to savo protinį darbą, kai reikia susikaupus prie telefono, prie kompiuterio, kažkokius aptarimus, kažkokius laiškus parašyti, projektus parengti, susitarti, susitikimus padaryti. Ir gal tos smegenys aštriau veikia, kada jos neapkrautos, neapnuodytos iš po vakar tau ta galva nesisuka ir panašiai. Ir kai daryte prasibėgai valandžiukė, prasitampiai, prasimankštinai ir tuo metu jau kažkokias mintis susikratė. Na, nežinau, man tikrai, kai sako, iš kur tu randi laiko, nu va, yra to laiko, yra tos 24 valandos per parą ir tikrai galima rasti valandžiukę tam aktyviam kažkokiam praleidimui sportiškam. Ir mano galva, kai jau įeina į tavo gyvenseną šitas sportiškas ritmas, tu staiga pamatai, kad dar daugiau to laiko atsiranda. Išmoksti išnaudoti trumpas pauzes, sakykime, atėjai į radio laidą ir paaiškėjo, kad dar pusvalandį reikia paleisti. Tikra istorija. Tikra istorija. Ką darai? Ne tai, kad ten įlystum į kokį portalą ir žiūrėtum, kas ten vėl ką pavogė. Bet ne, įsitraukis savo, pavyzdžiui, kinų kalbos pamokėlės. Arba radęs kampą, kur nors jau pasistudijoje galima ir prasitemti, ir koją ant kokio nors užmesti atbrailos ir pratemti. Žodžiu, tai tokių visokių optimizavimų prisigalvoji ir aš galbūt tai praverčia ir verslė tada, kad tos mintys yra tokios gal neužrakintos į stalčiukus ir laisviau klajoja po tavo galvą. Bet dar kitas dalykas, tai kada taip gyveni eksperimentuodamas ir įsileisdamas į savo gyvenimą naujus sumanimus, žiūrėk, kai kurie iš jų gali ir pavirsti kokį nors verslo projektą.
Taip, ir išnaudoji galimybes, kaip ir minėjai, papildomas laikas. Taip. Ir iš tiesų, dar vienas dalykas, apie ką jau šiek tiek paminėjai, apie tą priklausomybę maistui, manau, kad tikrai jinai mūsuose nėra tokia reta. Mes mėgstam kažkodėl tai būti dažnai persivalgę ir šiaip nuolat užkandžiauti ir panašiai. Esi eksperimentavęs su savo mityba, esi tas žmogus, kuris gali drąsiai palyginti, ką reiškia misti vieną augalinių maistų, ką reiškia vėliau įsileisti visą valgystę propaguoti. Kaip tavo šiandieną santykis su maistu atrodo ir kokią vietą užima gyvenime maistas? Mano santykis su maistu yra labai paprastas. Aš stengiuosi, kad maistas tai nebūtų puota. Kartais būna, bet tai neturėtų būti nuolat. Ir aš galvoju, kad jeigu nuolat valgom tiesiog paprastą naminį, ypatingais pagardais nepriskanintą ir ten neišpuoštą maistą, tai mes gal tada mažiau ir persivalgom. Na, aš galvoju, kad nereikia iš maisto daryti kulto ir kiekvieną dieną potauti. Aš čia tokią knygelę esu pernai išleidęs Aistra gyventi sveikai ir ten, aišku, nepopuliariai skamba tokie pasiūlymai, bet kai sako, kaip numesti svorį, aš sakau, tai nevalgykite skanaus maisto. Nuolat ir daug. Nes jeigu tu valgai tai, kas yra beprotiškai skanu ir ten išpuoselėta ir apkaišyta visokiom molekuliniam virtuvėm, tai paskui labai būna sunku atsispirti. O paprastas, bet šviežias ir kokybiškas naminis maistas, tai labai stengiuosi, kad namuose ir maitinčiausi. Ir jeigu tik įmanoma, tai važiuoju į namus pavalgyti ir susidėlioju taip, kad pietus vakarienė būtų pusryčiai, tai ir taip natūraliai būna namuose ir neužkandžiauti, 3 kartus valgyti arba tik tai 2 kart per dieną, kars nuo karto padaryti tokį trumpą pavadavimą, prasivalyti, stengtis nueiti miegoti tuščių pilvų, kad tai 3-4 valandos praeitų iki miego, negerti jokių saldintų gėrimų, kava arba ta vanduo tik tai be cukraus. Tokie paprasti dalykai, nes cukruoti gėrimai labai labai daug greit kalorijų gali į mus pripumpuoti. O alkoholis? Alkoholį aš visiškai nevartoju, cigarečių, narkotikų jokių irgi visiškai nevartoju, jau daug metų, visada man rami galva. Bet buvo geras pavyzdys. Aš sakau, auginant 4 vaikus, tu visą laiką turi būti budrus ir visą laiką pasiruošęs. Mes praeitą kartą planavom daryti pas jūs laidą ir teko ją atšaukti dėl to, kad staiga vieną vakarą pas mus buvo svečiai, vaikai lakstė ir mano dukrytė kažkur nukrito ir susilaužė ranką. Ir teko skubiai 10 vakarą. Visi ten sėdėjo, gėrė vyną, bet kadangi aš visiškai nevartoju, man nebuvo jokių problemų, tai, o mes gyvenam kaime kažkur Trakų rajone, tai vat įsivaizduokit, aš būčiau pavartojęs alkoholio, kad ir tai ten porą taurių. Bet jau iš karto būtų didelė problema. O dabar aš visada esu budru, žvalus, kitą dieną man visiškai neskauda galvos, esu... Na, kaip pasakyti, yra žmonių, kurie gali pasimėgaudami išgerti taurelę ar bokalą alaus. Aš visada buvau iš tų, kur čia dėl vieno nesitreliodavau. Tai... Ką dar, kaip ir paminėjai, taip, ką darai, darai iki galo. Tai buvo geriau visiškai atsisakyti ir paskui aš taip pripratau, kad dabar net nematau prasmės vėl tą pusę. Taip, iš tiesų, dažnai tas alkoholis mūsų toks yra socialinis dalykas. Mes galim paeksperimentuoti ir pažiūrėti, kad nei per tą gimtąją, nei per tos naujus metus, nei per kažkokią ypatingą progą jo tiesiog paprasčiausiai netrūksta. Bet aš jau girdžiu ir matau žmonės linksint galvom ir tarsi sakant, gerai, Mariau, nevalgai, ne visada valgai skaniai, valgai galbūt mažiau kartų per dieną, nors galimybių dabar tik nueik į parduotuvę ir nusipirk viską pakelyje. O kur gyvenimo malonumas? Ar dažnai sulauki tokio klausimo, tai kas gyveža tave, jeigu visus tos dalykus išmeti lauk? Na, gal tose nuotraukose Facebook'e, Instagram'e, kuriuose aš įdedu, visur matosi, kad aš šypsausi ir netrodau išsekęs ir išbliškęs ir pamėlęs, kaip kai kurie būna ten žaliavalgiai, labai nušvitę asmenys, tai turbūt to klausimo dažnai niekam ir nekyla. Visi mato, kad aš gyvenu labai šaunų gyvenimą, turiu nuolat įvairių įdomių darbų, auginu 4 vaikus, turim labai gražią šeimą ir aš manau, kad tas malonumo ir pilnatvės suvokimas yra tik tai galvoje ir žmogus gali išgėręs stiklinę vandens tiesiog pasidžiaugti tuo, kad jisai turi labai gerus socialinius santykius, turi šeimą stiprią, įdomią veiklą ir nereikia tų dirbtinių dirgiklių atsisėsti ir išgerti taurę vyno ir tik tada tu pasijausi atsipalaidavęs ir smagus ir kad tau bus linksma ir gera, man ir taip linksma ir gera. Aš, kaip sakau, galiu būti linksmas ir blaivas. Tai čia tie, kas daug metų negeria, turbūt supras, ką aš turiu galvoj. Tai tą pasitenkinimo jausmą tu ištrauki iš tokių dalykų, kaip pavyzdžiui,
tau pavyko ir vat, padarei kokį nors trumpą atsiskaitimą ir matai, kad tu visą savaitę mokėsi ten 60 kažkokių ženklų naujų kiniškų ir dabar tu juos išmokai, visus tu jau juos atsimeni. Arba tau pavyko nubėgti didesnį atstumą greičiau ir jeigu tu turi tokį tikslą ar sudalyvauti kažkokiam tai sportiniam renginį. Arba tu padarai daugiau pristraukimų, arba tu tiesiog gerai išsimiegojai, pasivaikščiai, išgėrėjai skanų padelį kavos ir džiaugiesi tuo vaizdu už lango. Ir nereikia tau ten nei traukti kažkokių cigarečių, nei gerti alaus, nereikalingi tie papildomi stimuliatoriai. Ko gero, vienintelį stimuliatorių, kurį aš vartoju, tai yra kava. Po porą tretą podelių per dieną, nuo seno aš pripratęs, man skanu, man skaniai kvepia tokia vat, kavos vartojimo kultūra. Tai vienintelis toks dalykas, kurį, kaip galima įvertinti, būtų priklausomybė, nes, aišku, kofeinas irgi sukuria tam tikrą priklausomybę. O šiaip, kai pasineriai tokią gyvenseną ir nekeli savo to klausimo. Taip, turbūt laimės lypi viduje, o ne išoriniuose dirgikliuose. Mariau, o emocinė sveikata, mes šalia fizinės visada turėtumėm įvertinti ir emocinę sveikatą. Kaip pačiam sekasi ją saugoti, kokias technikas naudoji nusiraminimu, įtampom, nes kartaisgi daryti sunkias treniruotės tiesiog kūnas būna nepasiruošęs. Na, aš išmokau savęs neprevartauti, aš manau, čia yra labai svarbus dalykas. Kartais žmonės užsikabina prie sporto ar kažkokių kitų pomėgių ir pirmoji fazė būna tokia beprotiško entuziazmo, milžiniškų ir labai greitų tikslų siekimo ir tada perdega žmonės ar gauna traumų, paskui persisotina. Man gal šiek tiek irgi buvo tais laikais, kai aš labai triatlonuose dalyvaudavau po 3, 4, 5 valandas per dieną tų treniruočių. Yra, paskui negali to ilgą laiką turbūt išlaikyti ir reikia rasti tą ribą, kada tu esi aktyvus, tu esi sportiškas, bet tu moki išgirsti, jeigu tavo kūnas sako, kad, žinai, kažkoks yra nuovargis, jaučios nei šiaip, nei taip, gal koks virusas kabinasi, gal tiesiog vakar per stipriai bėgau į kalną kokį nors ir koja truputį skauda, tai ir gerai tą dieną pailsiek. Jeigu tu moki save va taip nuraminti ir pasakyti, tai aš dabar padarysiu pertrauką, kelias dienas gal pailsėsiu, prie to grįšiu. Pradinukai dažnai bijo, kad jeigu jie tas kelias dienas pailsės, gal jie ir nebegrįš. Taip, taip. Bet kai tu darai 10 metų, tu puikiai žinai, kad tu sustipriesi, pailsėsi, išsveiksi ar tenais nosi išsipusi, išsimiegosi ir vėl tu toliau tą gyvenimą gyveni. Tada ateina tokia ramybė, tu žinai, kad jau viskas. Tai, kas vyksta, tai nėra kažkoks tai srautulingas krioklys, o tai yra plati rami upė, kuri teka ir tekės ir va tu tiesiog mėgaujasi tuo. Tai aš galvoju emociškai, aišku, būna situacijų, kada kažkas labai sunervina, kažkas atsitinka, vaikai susirga, susilaužo ranką ar dar kokios. Tai tikrai visi žmonės tokių dalykų turi, bet pulti ieškoti vėl tų kalbom, bet tų stimuliatorius, tai tikrai nėra jokios prasmės. Aš mėginu, negaliu pasakyti, kad esu ekspertas, bet aš mėginu naudoti seną gerą kvėpavimo techniką. Tiesiog ramiai pakvėpuoti 10 kartų, pamėginti visas mintis kažkur iš šono palikti, susikaupti vien tik tai į tą oro įkvėpimą, oro iškvėpimą, 10 kartų pakartoti, atsigerti vandens, nusipurtyti. Jeigu tai vasara ir turiu galimybę, nubėgu į vandenį iššokti, irgi labai gerai šviežias vanduo. O ne vasara. Ir vasara. Tik vasara, kai Vilniuje gyvenu, ne visada turiu tą ežerą po. Taip. Po šonu, tai savaitgaliais nuvažiuoju, išsipjaunu eketę, praeitą žiemą, tai net nebuvo reikalo eketę pjaut, praktiškai nebuvo to ledo, bent jau ant Trakų ežerų. Tai va, bet vanduo turi labai gaivinantį, kad ir po dušu iš tikrųjų galima palysti, ar į vonę prisipilti, ir murtelti iš tą šaltą vandenuką, gerai išsitrinti ir tu atrodys kaip naujai gimės. Ir tos problemos kažkur tai jau nuėsi antrą planą, tu galėsi atsitraukęs nuo jų šiek tiek objektyviau pažvelgti ir išmastyti kažkokį sprendimą, nes tą sprendimą vis tiek reikia priimti būnant blaiviam. Taip. Šiaip, Mariau, daug ko visko veiki ir ne vieną kartą pakartoji kinų kalbą, toliau seku, matau pokalbį su Marium Jovaiša bėgant, filmuoji gražiausių Lietuvos kampelius bėgdamas, ten ypač atrodo, kad tiesiog bėgi kartu, rašai knygas, mokaisi kinų kalbos, jau minėjau, naujų pratimų, taip pat esi aktyvus socialiniuose tinkluose. Kažkas tikrai paklaustų ir aš klausiu, o kam to reikia, atrodytų galima porą dalykų daryti, o tu darai taip iš karto 6, 7 ir daugiau.
Kas veža? Nu, va, lieka to laiko. Kaip aš sakau, kai negirtauju, tai lieka daug laiko labai. Čia, va, taip, aš visą laiką sakau, jeigu susitvarkai su gyvenimo būdu, kiek atsiranda laiko, nereikia. Aš tikrai nepersistengiu ir tikrai dėl to, kad padaryčiau postą Instagram'e, aš ten trečią ryto nesikeliu. Visą tai gaunasi labai natūraliai. O kino aš visai neseniai atradau, tarp kitko, tik prieš porą metų gal tos atstinklus ir taip aktyviau. Man visai patiko, tarsi kažkokį dienoraštį rašai, kažką gal įkvėpė tie dalykai, kažkas, žinot, bet man labai geras buvo pavyzdys. Pasidalini ir tau kartais grįžta 7 kartus. Aš čia pavasarį, kai pradėjau kinų kalbą mokytis, o tai buvo grinai irgi, kaip sakyčiau, yra kūno iššūkis yra pasiruošt kokiam nors Ironmanui, tai protinis iššūkis yra išmokti, na, tarkim, arabų kalbą, arba korėjiečių, arba kinų, kažką iš tokių labai sudėtingų, neeuropietiškų, kur visiškai kita sistema, kita gramatika, ženklai, tarimas, kas tik nori, viskas tikrai 3-4 kartus sunkiau. Na ir aš ėmiausi to dalyko tiesiog kaip žaidimo, jau kažką galėjau pasakyti, įmečiau į Facebook aš tokį pranešimą ir ką jūs galvojate, atsirado žmogus, pamatęs tą pranešimą vardu Ignas ir jis irgi jau porą metų mokosi, jisai gerokai daugiau pažengęs yra, bet jisai man surašė visą savo patirtį, ką jisai sukaupė, kokios geriausios priemonės, programos, vadovėliai, mokytojai, kur tos mokytojus rast. Tai va, toks man buvo labai labai pavyzdys, jeigu tu turi kažką tai gero ir tu gali pasidalinti, nelaikyk savyje, pasidalink, patark kitiem, žiūrėk, tau dar sugrįž 7 kartus daugiau tu pat. Tai va, tokiu principu vadovaujant. Mes pratę girdėti, kad socialiniai tinklai kelia pavydą. Aš norėčiau pasakyti, kad šiaip socialiniai tinklai naudojami teisingai kelia įkvėpimą, o ne tik pavydą. Labai teisinga mintis, visiškai prisimt. Galim tos dalykus pakeisti. Tikrai galėtum prisiminti arba įvertinti, kaip Lietuva tau atrodo, kalbant apie aktyvų gyvenimo būdą. Tu išgarsėjai su Lietuva iš paukščio skrydžio, ar ne? Lietuva yra labai labai graži. Jeigu reikėtų daryti kažkokį tai albumą apie aktyvę Lietuvą, ar būtų ką fotografuoti, ar iš paukščio skrydžio, ar ne, vis tiek tenka važiuoti turbūt per tuos regionus, ar sportuoja žmonės ne tik Vingio parke. Vis daugiau ir daugiau. Tikrai būtų ką fotografuoti ir profesionalių sportininkų, ir entuziastų. Gal tos infrastruktūros ir trūksta vaikam miesteliuose, miestuose ir futbolo aikštelių krepšinio. Bet aš galvoju, kad pats noras žmonėse, jisai vis stiprėja. Ir tų renginių, kaip matote, daugėjo tų pačių maratonų, visokiausių dviračių varžybų ir visokiausių sporto festivalių. Šiek tiek tai yra mada, bet jeigu tai mada, kuri veda žmonės prie gerų pokyčių, tai nieko blogo aš toje madoje nematau. Ir kažkokių sportinių nuotraukų, na kaip jums pasakius, aš dabar kažką tokio vat po truputėlį ir darau. Tai sukombinuoju kokią gražią lokaciją ir padarau bėgimą. Vat mes matom kažkokį bėgiką, labai gražią vietą, įdomią filmavimą techniką, gal su kažkokiais tokiais judančiom kameram, gal su dronais, gal. Ir... Va čia man ir įdomi tokia yra nauja kryptis, tai padaryt gražių vaizdingose vietose sportinių įkvepiančių klipukų. Kol kas su bėgimu, kažkiek esu su baidarim, su banglentėm daręs, bet galvoju, kad gal ir platesnį kažką. Tai nes tikrai šita tema įdomi ir gražiai tiesiog žiūrisi. Estetika labai yra to judančio kūno, dirbančio kažką tai besimankštinančio su gražia lokacija. Tam pačiam Instagramą, kai darai, tai irgi smagiau, kad tai va čia buvo per karantiną, manęs paprašydavo padaryti kažkokią mankštą, kurią galėtų žmonės namuose padaryti, tai irgi, kadangi esu fotografas pagal savo tą tokį pasirengimą, tai norisi visada, kad būtų labai gražus fonas, kažkokia aplinka, tvarkingos šviesos, tvarkingas montažas. Tai aš labai tikiuosi, kad mes sulauksime ir neregėtos sportiškos Lietuvos. Ačiū labai, Mariau. Tikrai įkvepiantis pokalbis, tikrai gausybė patarimų bei paprastumas ir nuoširdumas kalba tavo lūpomis. O aš noriu pabaigai dar priminti visiems verslininkam, politikam, mokslininkam ir kitiem, kurie atrodytų turi daug laiko sėdėti, keliauti ir nėra kada judėti. Tai jūsų kūnas yra ne tik priemonė galvai. Klausykite tokių žmonių kaip Marius Jovaišai, įsikvėpkite iš jų ir nepamirškit, kad reikia judėti, reikia gyventi aktyviai tam ir kad ta pati galva gerai veiktų, ar ne, ir kad visi sulauktume 100 metų, o aš Mariui taip pat linkiu sulaukų 100 metų, pagaliau pailsėti ir nebebėgioti per gimtadienį. Ačiū labai labai, ačiū visiems klausiusiems, primenu, ieškokite Žinių radio archyve bei tinklalaidžių programėlėse, o laida pradėsiu nuo pirmadienio, su jumis bus jau kitą pirmadienį. Pradėsiu nuo pirmadienio.